Sveiki kolegos, atvykom į tokį nedidelį ežeriuką su tikslu pagauti lydeką arba ešerį. Nežinau, ar čia bus jau šiais metais mūsų paskutinė žvejyba ar ne. Ledo kaip ir neturim dar, gaila. Nu bet va dar su valtim pavyko išplaukti. Ir šiandieną video šiek tiek kitoks. Biškį tokį įdomesnį video pasidarėm. Tai suksim ratą. Turim iš viso 8 variantus, kokius masalus galim naudoti. Tai nuo glide baitų iki visokių varlių. Čia toks kaip challenge'as bus mums. Kad šiek tiek įdomiau ir jum jaučiu. Tai suksime abu ratą. Kokį masalą įsukam, su to masalu turim būtinai 30 minučių žvejoti. Po 30 minučių vėl sukam. Ir tokia bus mūsų šiandien žvejyba. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Ir tikimės pagauti monstrą. Tai nieko nebelaukiam ir pradedam. Nu, su kuo aš pradėsiu žvejoti. Ir turim... Kas čia yra? Ešerį pradėsiu gaudyti. Ešeris su ešeriais. Nu, įdomiai. O kolega pradės nuo... Arčiau biškį pridėk. Nuo ko? Nuo gumos belia kokios. Nuo gumos? Oi, tai labai geras startas. Labai geras startas. Tai dedam timerį 3 minučių ir žvejojam. Nu, pradėsiu aš nuo tokios nedidelės sukrės. Žinau, kad čia yra tikrai gerų ešerių. Tokių ir po kilogramą tikrai yra, tai reikia pabandyti, pažiūrėti. Aišku, gali koks ir lydekiokas tokią sukrę paimti, bet aš jau neįsakysiu niekam. O aš pradėsiu nuo tokios klasikos. Maža guma iš plastic bros. Maniau turi? Ne. Žiūrėk, kiek čia žalių. Oi, tu pekal. Čia kėbimas buvo, ar kas čia? Nes žiauriai staigus toks, kaip davė. Nes į žolis, kai varai, tai tipo iš lėto toks patempimas, tai čia taip staigiai davė. Įdomu, įdomu. Nu va, pirmas timeris, kol kas žuvų nėra, kažkokių normalių kėdimų irgi tikrai nebuvo. Suksime ratą, žiūrėsime, kad čia bus galima dar ištraukti. Įsukt, ne ištraukti. Dar gal kolega pirmas pradės. Paskutiniam metimui buvo toks gražuolis, bet laikas keistis. Turim ką turėsime. Ir... O tai čia trūksta detalės. Na, trečias bandymas. Trečias bandymas. Normaliai insukam ir turim persikrypusią radiklę. Jo, nes pati buvo pradėjęs suktis. Glide baitai. Glide baitai, opa, ant mano rimtojo koto dabar gyvai užmesta. Tai Va, ko aš irgi norėčiau glide baito. Nu ką, žiūrim. Šiaip glide baitą norėčiau arba gumos, būtų geriausi variantai, manau. Oi. Oi. Guma 30 cm. Tai čia bus plastic bros gumos 25 cm. Čia tos didžiosios. Bus įdomu. Nu ką? Bus įdomu. Bandom. Mūsų vandas intensyvas. Kokia čia įsirinkus.
Šiaip diena visai apniukus tokia, vėjuota, aš galvoju, gal ryškalą reikia dėtis. Arbūzas. Tai šitą. Ant jo esam kažkada turėję kibimą, o dar matos žymės. Čia šitas yra 25 cm iš Plastic Bros. Mūsų rėmėjo. Tai man atrodo reikia jas ir bandyti. Pradžiai naudosiu tokį gražuolį. Čia nelabai didelis, gal 12 cm toks. Baltas, gražus laimėjimas. Jo, gal 30 gramų sveriantis toks. Pats tas. Nu ką, pradedam lydekų paiešką. O, šitas masalas gražiai dirba. Apa. A. Dar ten ir ledo matosi, dar visi yra. Oras toks įdomus. Buvo pasiruošta filmuoti bei žvejoti ant ledo, tačiau ledo nėra. Tai išnaudojom progą, gyvas karasiukas, plūdė ir metam, kad kuo didesnis šansas bent kažką pagauti. Jo, aš irgi pasikeičiu į natūralesnę spalvą, nes žiūriu, čia visai skaidrus vanduo, tai tiek to tas ryškalas dedam natūralkę. Tai va, tokios žinios, aš galvojau, kažkas trūktelėjo man ir žiūriu, kad uodegos nebeturiu. Aš galvojau, gal į žolės kažkokias, bet turbūt ne žolės buvo. Taip švariai nupjovė, tik užsidėjau. Nieko, pasikeisma, svarbu judesys yra. Tai aš einu tą gražuolį dabar nuvokti nuo tavo vietos, Nu, čia tik, pasikeisi. nu, man atrodo, čia tikrai negalėjo nuo žalių paimti ir uodega nukristi. Ne, būtų kažkas kitas susidaryti. Čia tiesiog bam ir uodegos nebėra. Pilnas svaras, 3. Aha, bliam, ant kameros nematysit, hebra. Už krūmų mes. O šitas masalas ateityje dar bus panaudotas, pamatysit. Bus tokių prikolų ir sužinosit, kas įvyks ateityje. Jo, nu va, nauja guma užsidėta, visiškai nauja. Irgi panaši labai spalva. Bandom pagauti tą monstrą. Šitos stirnas, kur nubėga, 8%, kad jos į tą pusę nuvarė. Žuvį pagavai? Geras. Tokį bairį matėt? Daug biškį arčiau. Tai kabliukai veikia. Kabliukai aštrus. Va toks pirmas šiandienos laimikis. Bet bent jau vadinas mailius yra čia. Mailiaus yra. Tai ir lydekų turiu. Sakau, ko taip kryvai juda, nesuprantu. What the fuck? Bet tai taigi nėra, kad staigiai kirtinėtum ar kažką. Nu, buvo kelis kartus taip staigiau, kad iš šono. Bet kad spėtum pakir žuvį. Ne. What the fuck? Na įdomi. Gerai, mailiaus yra. Lydekų irgi turi būti tikrai. Opa, paleidžiam. Niekas nenori šitą didelę kasnę. Man atrodo, karosas sustrigęs, nes jis ten jau nebeėda kurį laiką. Oi, kurva. Galvojau, tą salą pagaus. Kas teleskopė? Dar vienas timeris nuskambėjo.
Aš pabaigiu susivinioti savo didelį masalą ir tada dar turėsime išgelbėti kitą masalą, nes biškį strigom. Nes... išgelbėjo. Reikės gelbėti. Jo. Kažkur išsivarys. Ir suksma vėl. Žiūrėsime, kad čia suksma. Nu, vienas kibimas, galima sakyti, buvo. Nes uodega nukando. Pirmas akimas. Tikiuosi iš pirmo pavyks šį kartą. Ir turime varlė. Varlė turi okto, blemba. Bus smagu tokiam oro sąlygom varlę mėtyt. Sėkmės. Žiemą. Kas tą poter varlės mėtų, nieks to nedaro. Bet aš turiu strategiją, turiu jau išsirinkęs varlę. Gali ir pavykti. Ešerį jau turėjom, sukam kitą. Sukrės. Sukrės, o? Jo, irgi toks įdomesnis variantas. Nieko, reikia bandyti. Tai va, aš pradėsiu su tokia myran sukrė. Jau yra pasiteisinus. Aš pradėsiu nuo tokios sukrinės varlės. Parodė, kaip jį čia dirba. O, skęsta. Ir va, sukosi propeleris. Tik tais, kad aukštym kojom biškį. Man atrodo, aš situaciją nedaro. Ištraukiu varlės, darau ką galiu geriau. Nu jo, reik bandyti. Aš su sukrė myrano. Gerai, bandau. Jau seniai su šitą meškerį žvejau. Ant jos tiek žuvų pagauta, kad šakės. Ir lašišos, ir lydekos. Ko tik nėra pagauta ant jos. Reik biškį mini pertraukėlę pasidaryt, atsigert kavutės. Nors ir nepagavau dar žuvies. Bet jeigu be kavutės bus šakutės. Per tą pertraukėlę, jo, aš mėtau tokį stebuklingą darinį. Nežinau. Varlės, kuri top water skirta su svareliu. Opa. Nu ką, į sveikatą gerintiems kavą, kurie žiūri šį video ir geriat kavą. Skanaus. Karšta. Nu štai dar vienas taimeris. Pagaliau galėsi palikti tas varlės ramybėj. Gal kolega iškris. Stabdom. Ir dabar sukam. Tai jo. Kelintas dabar jau sukimas? Ketvirtas bus. Ketvirtas atrodo. Nu, bandom. Na ir ką turim? Ešerys. Ešerys, o dar man nebandytas. O dabar aš. Opa! Geras sukimas. Davai, vobleriai arba gumos mažos. Blemba, kaip tau atrodo? Va. Tiesiai per vidurį. Nu davai gumą, manau. Bandom gumą. Bandom gumą. Man šiek tiek atrodo biškį irgi daugiau lengvumos buvo, tai bandom gumą. Gal kažką pavyks pagauti. Nu tau tai šiandien sekas. Iš pat pradžių pagavai kuoją mažą ant voblerio aukšlę, o dabar su inkaru sugebėjai tokį dar pagauti. Moliuskas ant inkaro.
Dar toks nemažas, sakyčiau. Gerai. Nu jo, įdomus variantas. Jeigu kas nors nežinot, kaip reikia užvert karosą, tai šiaip labai paprasta. Ties va šitą vietą biškį nuima džvinų, kad nesitrukdytų. Ir tada švelniai prasiveria karosas. Ir viskas, va, kaip matot, ko puikiausiai juda, dirba. Vandenį, va, jis kuo geriausiai varinės. Ir galimai pritrauks lydeką. Kur čia užsimetam kur nors po vėjui, kad jis varytų. Oba. Nu ką, laukiam lydekos. O mes tuo tarpu mėtom gumą. Štai tokią Foxo dabar užsidėjau. Ir bandom pagauti lydekioką. O aš tuo momentu, kaip ir ištraukiu pagal ratą, mėginu ešeriuką. Užsidėjęs dabar mažą tokią vėžio imitaciją. Ir mėtam čia raškas ant dugno. Tai kur tos lydekos lepiasi? Atvarėm į gilėją vietą šito mažo ežeriuko. 5,5 metro rodo dyperis. Biškai kažkokios žuvytės piešia. Tai pamėtysim, man atrodo, dar čia biškai ir jeigu nieko, tai nieko. Dar turim planą gal į kitą vietą nuvaryt pažvejot, bet bus matyt. Kaip matot, baigėm žvejybą ežere ir atvykom į tokią kaimo turizmo sodybą. Jau esam vieną kartą čia buvę, galit peržiūrėti video štai čia. O šiaip atvarėm pabandyti dar čia lydekų. Ežere nelabai kaip sekės, tai atvažiavom čia, nežinom, kad čia yra gerų lydekų ir po 5 kilus ir panašių. Tai yra tikrai veiksmo, tai atvarėm pabandyti bent kažką pagauti, nes jau užkniso tie nekibadiniai mum. Baigėm visus žaidimus su ratų sukimais ir masalų išsirinkimais. Dabar mėginam patryhardint. Reikiamas momentas, kada kur tarp žolių pamėtom va tokius va offsetinius kablius. Kas daugiau judesio duoda, kas didesnį šansą duos, kad plėšrūnai sujudės. Tai renkamės jau pagal vietovę. Jo, aš irgi va pradžiai glidbaitą dar pamėtysiu, nes dabar tokio oro visai neblogas dalykas. Tokius lėtus, didelius judesius daro, tai ypač dideliom lydekom labai veiksminga. Tai nieko nebelaukiam, bandom ir žiūrim, kaip mums čia seksis. Tai va, hebra, iš ateities aš norėjau pasakyti atsiprašau. Buvo nejungtas mikrofonas ir greičiausiai visa medžiaga be garso. Bet turėjom kelis kebimus, tai galit pasigrožėti šiais klipais. Ir šiandienai bus tiek. Tai kaip matėt, aš jau sakau, kad pagavom vieną lydeką. Už pavadėlio buvau paėmis, tai jau skaitau, kad pagavom. Dar vienas kibimas buvo irgi prie pat kranto, sugalvoju imt, vos į krantą neiššoko, tai net nesupratau, kas buvo.
Tai tokia šiandien žvyba buvo. Turbūt ant kai kurių kadrų nebuvo audio. Tai čia mano kaltė, atsiprašau. Pamiršau mikrofoną jungt. O šiaip, nežinau, prastai, šiais metais iš vis prastai mums su tom lydekom ir kitom žavim. Bet šie metai tuoj baigsis ir kitais metais dvigubai varysime. Ir už šitos atsiimsim, ir už kitus. Reikia gerintis rekordus, o sekantis video turbūt išeis po kalėdų, bet bus įdomus video ir kokio dar turbūt nesat matę ir Lietuvoje net nežinau, ar kažkas tokius daro. Tai pamatysit ir nepamirškit subscribe, like ir pakomentuot. Ar jum dar kimba šiuo metu lydekos, ar jūs jau irgi pasidavėt ir laukiat kitų metų. Tai iki kito susitikimo. Čiau.